Sveiki visi. Einu savo gražiąją pakrantę iš turgelio. Laiminga, nes buvo koncertas. Būtinai įkelsiu, paklausykit, kokios ten tikrai yra nuotaikos. Čia jau matyti 3 karalių tos nuotaikos tokios linksmos. Ir aišku, oras yra puikus, nuostabus. Kilsiu į kalną truputį, jeigu padusiu, tai nieko tokio. Nes noriu papasakoti, kad vakar buvau Riause, tokia miestelėje, kuriame kiekvieną šeštadienį vyksta blusturgiai. Tai va, ir aš jau labai norėjau tenai pakliūti, nes labai senai buvau. Ir norėčiau pakalbėti apie jų prekių ir tiesiog pardavimo ypatumus. Aišku, ten kaip ir visur reikia dėrėtis, bet tenais yra daug prekių labai sugadintų. Ir jie, pavyzdžiui, parodai, pasakai, kad va, čia yra ar įskilęs ar kažkas tai. Tai jie neva, žinokit, gūžteli pečiais, nes, ką jūs norit, taigi čia yra Antigua, yra senos prekės, antikvarinės, senovinės. Žinokit, ir tikrai aš pagalvojau, kad gal ir kvaila tikrai tikėtis kaip mes, kad tikimės iš seno daikto, kad jisai būtų kaip ir naujas. Aišku, porceliano ten nerasta. Jisai tai būna tikrai išsaugomas, jeigu žmonės jo nenaudoja, laiko sekcijose. Bet pas jų šitų dalykų nėra, pas jų daugiau keramika. Ir taip visokie senoviniai daiktai. Jie vertina ir tikrai perka, domisi, įkelsiu video. Ir aišku, įkelsiu savo pirkinius. Kas man patiko, ką aš sugebėjau nusidėrėti ir ką aš nusipirkau po 1 eurą. Mes tokį kaip tik turim. Taip atrodo tie prekystaliai. Tai bukeliukai. Štai bukelių gražus. Ir va, vėlgi gaidelis. Labai patinka gaidelis, arkliukas. Irgi įdomus kapdas. Patinka man šitie daikteliai. ¿Cuál es? Fíjate.
Привет, Танюшка. Лейла. О! Люблю сборожу. Что-то. Люкают и мам потянут. Ой, как файно. Labai gerai apžiūrėti. Oi. Bet reikia viršus. Kas šitas viršus įdomu yra. Neaišku. Gerai, truputį atsijungsiu ir... Na, dar sykį sveiki. Noriu parodyti šiandien savo pirkinius, kuriuos pirkau Blusturgyje. Bet pirmiausia, noriu pradėti taip, kaip aš pradėjau savo dieną nuo duonos kepimo. Ir va, kokia man graži duonelė gavosi šį kartą. Tamsi ir labai minkšta. Ir aš tiesiog nelabai suprantu, kodėl man kitą kartą gaunasi tokia kietoka. Ar čia nuo miltų priklauso, ar čia aš kažką tai kepiau liktai vienodą laiką. Nu, bet beprotiškai skani. Ragavom jau. Nu, tiesiog sekmadienis su savo duonyte, tai yra nuostabu. Na kągi, o dabar mano pirkiniai. Pradėsiu nuo 2 labai gražių lėkštučių. Va. Ir tai yra, kaip suprantu, Lemoš. Viena su tokiu vaizdeliu. Ir kita. Auksiniu tokiu rėmeliu. Labai gerai tas auksas įsilaikęs. Labai gražus šitie vaizdeliai. Tai va, 2 tokias desertinės lėkštutės mums 2. Po to, kaip visada, aišku, susigundžiaus tokią dėžutę, kadangi buvo paukšteliai. Nu, man kur paukšteliai, tai yra viskas. Patinka ir, aišku, čia tos kainelės, po 1 euriuką viskas. Taip pat mano kolekcija, aš turėjau jau tokių kvepaliukų senoviškų, 1 kolekciją, nu, ne kolekciją, bet tokius. Ir dabar dar dasipirkau. Va, žiūrėkit, koks įdomus buteliukas. Na, tiesiog, pirkau vien dėl to buteliuko. Nu, ir čia toksai. Tie kvapai, tai nežinau, oasis. Nu, čia reiks dar įeiti, pasidomėti. Čia kažkoks tai irgi, va, nežinau. Kas čia per pavadinimas, dar reikės pasidomėti. Na, va. Ir aišku, desertui. Tai va šitoksai grožis, kurį aš visą laiką žiūrėdavau Lietuvoje, visą laiką norėjau įsigyti. Ir dėl šito daikto man teko pasiderėti. Norėjo daugiau, bet aš derėjausi ir būčiau neįsiderėjusi, jeigu nebūtų atėjusi mano draugė, kuri kalba ispaniškai, nes jie labai mato, kad esi užsienietis, kad tau patinka ir kelia kainą. Tai va, norėjo 15 eurų už jį ir galiausiai pardavė man už 10. Tai aš labai patenkinta, čia bus labai gerai sultim susipilti, labai gražus dalykas. Na ir dar prie to pačio noriu parodyti, kad būna ir nesėkmių. Ypatingai aš nemoku pirkti šitų dalykų, nes čia yra ar marmuriniai, ar kaip,
Ir jie dažniausiai būna turbūt numesti, nukrytę ar kaip, nes nesimato. Pradžioj nesimato ir po to, kai aš parvažiavau namo, aš matau, kad jau jisai yra matomai krytęs, tokia turi skilimą ir ant galų galo iš vis net nukryto tasai visas dangtelis. O užbaigti visą video norėčiau va tokiu gaideliu. Jų labai daug buvo. Aišku, aš nepirkau jo, nes mes jį pasirodo turim tokį. Aš pažiūrėjau, kad jie labai yra ten populiarūs. Ir nežinau, gal reikia jį dar ir apvalyti ir kažkaip dar paruošti. Bet tai pastebėjau, kad labai populiarūs yra metaliniai tokie. Žinau, kad Amerikoje jie labai visur juos irgi deda, nes tai pas jų yra turto kažkoks tai simbolis. Na, buvo labai malonu su jumis pabendrauti, pasidalinti savo pirkinukais, sėkmingais ir nelabai sėkmingais. Tai va, iki kitų naujų pasimatymų ir video. Kam įdomu, labai ačiū, kad žiūrite, kad paspaudžiate laiką. Labai visiems dėkoju.